Sveiki atvykę į Tarp eilučių jaunimo podcastą, kuriame kalbame atvirai apie temas, kurios ne tik svarbios, bet ir gali būti netikėtos. Tai šiandien mūsų epizodų svečias yra Tauragės meras Dovydas Kaminskas. Sveiki. Labas. Tai jis yra aktyvus ir šiuolaikiškas Lietuvos politikas, kuris, kaip jau ir minėjau, dabar eina Tauragės mero pareigas. Tai jis išsiskiria to, kad yra vienas iš jauniausių merų Lietuvoje ir dažnai laikomas, galėčiau sakyti, tokiu pavyzdžiu, kaip į politiką galima ateiti, turint energijos, idėjų ir norą pakeisti savo miestą, aplinką geresnio labo link. Tai kaip, ar viską pasakiau gerai, pristačiau tave? Gerai, aš tiksliau noriu tikėti, kad visi žmonės, nesvarbu ten jo amžiaus, jie ateina į politiką kažką pakeisti, kažką padaryti gero ir jie ateina su misija. Tai norisi tikėti, galbūt ir ne visada taip yra, bet manau, kad kuo toliau, tuo galbūt labiau tas bus aktualu, ypač šiandieniniam geopolitiniam kontekste. Tai to nerimo yra daug, įvairiausių situacijų yra daug, bet tikiu, kad galbūt dalį visuomenės, kuri galbūt ir yra visko patenkinta ir pažadins ir sakys, kad tai, ką turim, tai nėra tiesiog duota, kad tai reikia sukurti ir tai reikia paskui išlaikyti. Gerai, tai šiandien su meru aš aptarsiu apie savęs atradimą karjeroje bei apskritai gyvenime. Tai kad pralaužti tuos ledus pradžiai, aš noriu, kad pasakotumėte, kaip jūs atsidūrėte ten, kur esate dabar, kokie jūsų buvo žingsniai po mokyklos, ar, nežinau, padėjo tai, kas studijavo, kokie kontaktai, pažintys. Taip paprastai sakant, tai kai kol mokiausi mokykloje, niekada negalvojau, kad dirbsiu tame pastate, nes tiesiog tokių dalykų nesuplanuosi, o viskas prasidėjo nuo to, kad daug ką pakeitė išvykimas iš Lietuvos, davė supratimą. O kur jūs išvykot? Aš buvau išvykęs į Kopenhagą. Ten mokiausi magistrą, dirbau, sportavau. Tai jeigu taip paprastai, tai buvo vienas labai paprastas dalykas, kuris pakeitė mano gyvenimą. Tai yra bėgimas. Tai yra, bėgimas yra ar ne procesas, bet iš esmės tai buvo kasdienis dalykas, kuris priklauso tik tai nuo tavęs ir padaro tą dieną, kad ir kokia jinai galėjo bloga būti, bet tu vakare prasibėgai ir tu supratai, kad tu esi vis tiek geresnis negu buvai vakar. Ir bėgimas tada suformavo discipliną, tada daug buvo knygų įvairiausių, skaičiau apie tai, kad kaip vyksta viskas. Ir tiesiog ta disciplina, kuri manau, kad yra dažnai žmonės, kai išgirsta žodį disciplina, jie įsivaizduoja, kad apie kažkokį sukaustimą. Taip. Ne, tai yra laisvė. Disciplina yra laisvė, daryti tai, ką nori daryti ir siekti to, ko tu nori siekti. Nes jeigu tu neturi disciplinos, vadinasi, tu esi įvairiausių išorinių trukdžių vartotojas ir savo biologinių netgi poreikių, kaip sakyti, vykdytojas. O kai tu turi tikslą, tu kiekvieną dieną link to tikslo gebi padaryti kažkokį tai veiksmą, tai yra tik laiko klausimas, kad tu jį pasieksi. Tai man atrodo, kad išvykimas ir bėgimas iš esmės man davė tą supratimą, o po to tik tai jau tikslų kėlimas, savęs supratimas, ko tu nori. Ir tiesiog tada iš po migracijos aš grįžau į Lietuvą, tiesiog žinojau, kad noriu grįžti į Lietuvą, noriu kurti tą geresnę Lietuvą Lietuvoje, kur tuo metu aš neturėjau tokių, kaip sakyti, didelių ar ne supratimų ir tiesiog supratau, kad tu baigiai bakalaurą, tu baigiai teisės magistrą, tau yra 24-25 metai ir tu niekam nereikalingas šiaip. Taip. Tai mums ar ne, taip yra pasakyta, padaryk tą, paskui padaryk tą ir paskui visas laimingas gyvenimas. Ne. Pats turiu pasirinkti. Giedrių Savicką dabar galima cituoti ir, nežinau, YouTube galite netgi suradę įdėti į podcastą. Jis yra labai labai stiprus jo pasakymas, kuris yra, manau, kad labai teisingas, nes dabar šiandieniam socialinių tinklų, ten Instagramo pasaulyje, kur ten visų gyvenimą yra tobuli ir tada gali greit pasimesti, o kodėl tavo gyvenimas gal netobulas. Bet iš esmės, man atrodo, teisingiausias požiūris yra, kad viskas gyvenime yra blogai, o jeigu nori gerai, eini ir pasidarai.
O tam, kad pasidarytum, reikia tiesiog savo įsispirti į užpakalį, imtis disciplinos, išsikelti tikslą, suburti aplink žmonės, įsilieti į kažkokią žmonių bendruomenę ir tada viskas yra tik tai laiko klausimas. Aišku, reikia energijos, reikia motyvacijos, reikia daug dalykų, bet visa tai yra tavo viduje. Ir aš pats, kaip prisimenu save tuo metu ir dabar, ką tiek matau aplinkui, yra žmonių, kad toks jausmas, kad kažkas kažkam kažkas skolingas. Čia yra blogas supratimas, aš manau. Niekas niekam nėra skolingas. Sakykime, jaunam žmogui, nei tėvai yra kažkas skolingi, nei seneliai nėra kažkas skolingi, nei valstybė jiems yra kažkas skolinga, nei kaimynas, niekas jiems nėra skolingas. Tai tu esi skolingas daugelį dalykų, tai ir tėveliams, ir seneliams, ir mokyklai galų gale, ir valstybė tave daug pinigų investavo. Tu esi skolingas. Tik tai klausimas, aišku, nereikia čia taip interpretuoti, kad reikia kažką atiduoti. Ne, reikia tiesiog mokytis, dirbti, kurti ir nepamesti savo šaknų. Taip. Smagu buvo išgirsti, kad būtent nuo bėgimo viskas taip prasidėjo, nes, aš pats kartai vasarą, kai šilčiau, mėgdavau bebėgioti, bet dabar tai ir šalta, tai ir mokykla, ir viskas taip, žinai, atitolo ir tiesiog nebėra tos motyvacijos. Gerai, tai dabar jau einam prie kitos temos. Tai vis tiek esi jaunas politikas ir kada tas jaunas amžius tampa privalumu, o kada tokiu trūkumu, ar, taip. Jaunystė turi tokią vieną savybę, labai greit baigėsi. Tai jauniausiu meru buvau lygiai 2,5 metų ir viskas pasikeitė. Dabar esu vienas iš jauniausių. Vis tiek. Bet taip, jūs teisus, tai tikrai vienas iš jauniausių. Ir aš, kaip, sakykime, savo kelyje nebuvo, kad aš susidurčiau, kad tu čia per jaunas. Ta prasme, buvo tokių, bet tikrai nesusidūriau su šitą problemą. Teigiami. Jo, įvairiausi žmonės, aišku, pirmi rinkimai, kai buvo, 2019 metais, tai aš supratau, kad tai nėra, kad dėl to, kad aš čia kažkoks esu labai ten išmintingas, labai, ar ne, gebantis daryti pokytį, aš supratau, kad tai buvo su viltimi. Žmonės balsavo už viltį, kad pavyks, mano komandai, Tauragei pavyks. Tai ir aš tą labai supratau, dėl to buvo milžiniška motyvacija stengtis ir realiai per tos 4 pirmos kadencijos metus aš atidirbau kaip už 5,5 metų pagal darbo laiką. Tai tiesiog buvo visiškas 100% fokusas ir jisai dabar tebėra. Bet ištiesėjot lūkesčius. Jo, pagal rinkimų rezultatus žiūrint, tai aš manau, kad ištiesėjau, nes tie antrieji rinkimai, tai jie buvo tikrai neįtikėtini, aš nebūčiau pasvajojęs apie tokį žmonių palaikymą. Tai aišku, uždeda milžinišką atsakomybę ant pečių, bet lygiai taip pat ir motyvuoja to pačiu, kad toliau stengtis, toliau daryti, toliau priimti teisingus sprendimus svarbiausia. Ir mano toks paprastas gyvenimo moto yra, nesvarbu, kur tu esi, ką tu darai, tiesiog tu atiduok viską, ką gali. Tai prieš tai minėjai, kad, kai žmogus kažką minėjai to, kad tampi nereikalingas po to, kai pabaigi. Čia ištraukiau iš konteksto, biškai, bet tiesiog ką patartum jauniems žmonėms? Jo. Ar reikia verta ieškoti tokio stabilumo, nežinau, komforto, ar išeiti, kaip tik bandyti save surasti, ar bandyti grinai tapti naudingam čia ir dabar, ar eiti save pažinti, išbandyti ir gal savaime tada visas taip atsiras? Aš gal apie tą kontekstą iš konteksto, tai tiesiog, kad natūraliai, tai nėra, kad tu čia paimsi ir kažkas tau kažką padarys. Tu be savo pastangų įdėjimo vis tiek niekas tau nieko nėra skolingas, tu turi įdėti pastangas, o jaunam žmogui, kuris, Tauragėje ar ne, pabaigė mokslus, pagrindinė, tai yra vidurinė mokykla, aš visada noriu linkėti nebijoti daryti klaidų. Svarbiausia nebijoti daryti klaidų. Didžiausia klaida, kokią padaro žmonės ir pats save gaudau, stengiuosi ties to dirbti, kad kažko nedaryti, nes o ką kiti pagalvos, o gal aš čia durnai kažką mąstau. Gali būti ir ta situacija, aišku, tu turi turėti tokias savęs matymo iš šono, bet tu negali bijoti daryti klaidas ir tu turi eiti
Jeigu tau atrodo, intuicija sako, kad galbūt va čia man patiktų, čia kažką išbandyti, tu turi eiti bandyti, nes tik tai bandymo būdu gali kažką surasti, o kas yra labai svarbu ir kaip mano, kaip politiko kelias prasidėjo, tai jisai prasidėjo per savanorystę. Aš taigi grįžau, stebėjau rinkimus Baltosiuose Pirštinėse, tada, ką mačiau per rinkimus, mane ir nuliūdino, ir įkvėpė tuo pačiu, ir tiesiog ta savanorystė, jinai tada atvėrė kitus kelius, tada tuo metu išrinktas meras Sigitas Mičiulis pakvietė į savo komandą. Nu ir tada viskas prasidėjo, viskas taip, tada aš kai atėjau, ar ne, pradėjau dirbti mero patarėju, aš sakiau, aš nežinau, kiek laiko čia būsiu, kiek laiko dirbsiu, ar man patiks, ar nepatiks, kaip visą tai vyks, bet sakiau, darysiu viską, kad jeigu po 4 metų galėčiau būti kandidatas į tarybos narius, ar ne į tarybą, kad aš būčiau geras kandidatas. Ir kad aš dirbsiu ir pasitengsiuos keisti, įgyvendinti idėjas ir kad aš būčiau geras kandidatas. Nu, gyvenimas susiklostė truputėlį kitaip, bet manau, kad nuo to nusiteikimo viskas ir prasidėjo. Taip. O dabar lyginant dabartį ir kai buvai visu tuo karjeros pradžioje, kaip keitėsi asmeninės vertybės viskas, ar atradai save vis tiek kai jau minėjai, atsakomybę reikia prisimti, kai žmonės taip savimi pasitikė. Kaip tavo, ne prioritetai, bet asmeninės vertybės pasikeitė? Ar... Ne, vertybių taip neišmušė. Vertybės jos nebuvo, kad jos keitėsi. Tiesiog galbūt supratimas apie tam tikrus dalykus arba tavo įgūdžiai keitėsi. Tai jeigu pažvelgti 10 metų atgal ir pamatyti, kokį tu supratimą apie tam tikras politikos sritis arba apie tam tikrus darbus turėjai tada ir dabar po 10 metų, kalbant su tavimi, tiek dar daug žinių, tiek daug įgūdžių, tiek daug supratimo, tiek daug empatijos, tiek daug situacijų, nu tai pokytis, manau, yra milžiniškas. Tik tai didžiausia kartais bėda yra, kad kuo daugiau tu gebi suprasti, to, nu kaip tas posakis yra, kuo daugiau į mišką, tuo daugiau medžių. Nu, tai ir dabar pastebėjau ir su komanda aš matau, kad kuo mes toliau einame tuo progreso ar ne, arba, nu tiesiog miesto progreso, gyventojų, žmonių progreso keliu, tuo mes vis į gilesnės ir problemas einame, tuo į didesnius projektus einame ir tuo daugiau dar tų problemų atsiranda ir dar daugiau nežinomųjų. Nu, tai kaip pavyzdys, mes tada, pamenu, dar ten 18 metais, kai buvo baseino statybos, taigi tada baseinas kainavo 2,3 milijono eurų. Ir tada jau buvo problema, iš ko mes finansuosim, nes valstybė neprisideda, iš ko mes finansuosim. Dabar, kai žiūri atgal, atrodo juokinga ta suma, nes iš esmės tai už tokią sumą Lietuvoje nėra daugiau, nei vieno tokio infrastruktūros objekto. Šiandien jau statoma arena už 20 virš milijonų eurų ir tiesiog sakau, kuo daugiau darai, tuo daugiau ir padarai ir tuo sudėtingesnių. Taip įsivažiuoji, ta patirtis vis tiek savo padaro. Taip, ir tu, sakykim, kad ar ne, ten anksčiau su savo tam tikrų matymų ir galbūt nesupratimu, tu negalėtum netgi padaryti, tu net daini iki tų kartais problemų šaknų. Tai, o tiek sričių yra savivaldybėje, tai mes dabar jau šiemet paskelbėm ar ne tarptautinį architektūrinį konkursą. Prieš tai mes, aišku, 100 metų jo nebuvo daryta, literally 100 metų, nes 39 metais buvo pirmasis toks architektūrinis konkursas ir va dabar šiais metais dar vienas. Bet iki to reikia daryti, mes ten ruošiamės gal 2 metus, bet per tą procesą daug išmoksi. Tai, o čia tų tokių sričių yra daug, aš sakau, turiu tokią, aš žinot, kaip mėgstu Excelį, tai tam Excelėje ten yra begalė problemų prirašyta, iki kurių tiesiog nedaina tas prioritetas. Tai nekalbu jau apie kažkokias idėjas ir mintis, svajones dar. Tai yra keletą, yra spręstinos problemos, yra tokios kasdienės galbūt arba greitai, kur labai skubu ir svarbu. Yra kitas dalykas, tai tikslai kažkokie, tai ilgalaikiai, ten 3-5 metų ir yra svajonės, kur tu net nežinai dar ar padarysi, bet tu jau, aš stengiuosi dalintis visom svajonėm ir kažkieno ausį vis tiek tai pasiekia ir tai multiplikuojasi. Tai tikrai patirtis, savybės, manau, tas ramybė galų gale, tai čia irgi turi mokėti su savim dirbti, nes sunkiausia dalis yra, kai yra problema, bet
tau ir konkrečiam netgi kartais, kai ta problema turi konkretų žmogų, ar ne, ir tau tiesiog neina jos įspręsti, nes tai tiesiog nėra savivaldos klausimas, ir tau neina kažkokių išskirtinių sąlygų konkrečiam žmogui sudaryti, kad išspręstų, matai tą problemą, bet tu tiesiog negali. Tai čia yra sunkiausia dalis. Gerai, tai jau sakei, kad turi, kai tiek daug visokių sričių dirba ir taip toliau, ir minėjai, kad atidirbai ten už daugiau metų negu praėjo, kaip tu subalansuoji viską, darbą ir savo asmeninį gyvenimą ir vis tiek, kai aktyviai dirbi, tu kiti žmonės praranda tiesiog save darbe. Ar nesusiduri su tuo? Ar... Susiduri. Aš nesubalansuoju. Čia vat yra ta bėda, kur tikrai nesubalansuoju ir bent jau stengiausi dabar, paskui, tiksliau, buvo 24 metai, buvo metai, kai aš sakiau, šiemet išmoksiu sakyti tam tikriems dalykams ne. Gyvenime pasakyti ne yra pats sunkiausias dalykas, nes tada tu pradedi ir tai nėra dėl tavęs. Tai yra dėl to, kad kam tu pasakysi ne, tada iš karto tai jisai manim nusivils, jisai manim bus nebepatenkintas, jisai daug dalykų, kuris susiveda į vieną klausimą. O ką jisai apie mane pagalvos? Taip. Tai va, bet yra momentų, bet čia tikrai pasakyti yra pats sunkiausias gyvenimo dalykas. Tai praėjusiais metais, 24 metais, aš stengiausi tą daryti, bet tas nebuvo ne dėl to, kad aš kažko nenoriu daryti ar man nerūpi, bet dėl to, kad jau pamačiau, kad jau iki tiek esu visur atidavęs, kad tu save turi gelbėti, žiūrėti, kad kaip tą etapą išgyventi, ar ne. Tai stengiuosi balansuoti, stengiuosi visada rasti laiko sportui, kas yra, ar ne, asmeninis gyvenimas, bet to balanso rasti, jisai nėra taip paprasta. Ir dabar pasakyti, kad aš jį randu, tai jeigu aš tai sakyčiau, aš meluočiau, aš to nenoriu daryti. Jo, tai nenoriu sakyti ne, kaip supratau, nes tu bijai nuvilti žmonės, taip, nenuvilti, bet ką pakeisiu požiūris tave. Aš čia gal bendraja prasme kalbėjau, taip. Bet nes tai yra, nepasakyti yra sudėtinga ir aš mokiausi tą nepasakyti. Čia visiems taip. Taip, nes tu jautiesi tada kaltas, kad tu kažko nepadarei, kažko nenuvažiavai, bet tai yra ne apie tave, tai dažniausiai yra. Bet aš nekalbu tik tai konkrečiai apie save, bet aš kalbu bendraja prasme, kad tas nesakymas ir kad mes žmonės turim kartais išmokti ir pasakyti tą ne. Aišku, reikia atitinkamai tą padaryti. Negali sakyti ne, nes čia, žinai, tada tos pasitėlės ar dar kažkoks. Ne, tiesiog tu turi argumentuoti ir sakyti, kad negaliu, ne, nes dėl to ir dėl to, nes tuo metu turiu šitą ir šitą reikalą. Nes mano prioritetas šiais metais yra tas ir tas. Žmonės tikrai visi supras, bet tu turi pasakyti argumentą. Tai, vis tiek, supras žmonės, bet visokių pasitaiko ir visi skirtingai gali sureaguoti. Ir, aš drįsčiau teikti, kad tu esi mylimas politikas, taip, nes, kiek man teko girdėti, kad, džiaugiasi visi savo darbu ir taip toliau. Ir tas, kai žmonės tave taip vertina, ar tai tau suteikia tokios motyvacijos, ar įpareigoja, kaip sakei, įpareigoja pasakyti taip ir tesėti jų lūkesčius, ar... Kad, kaip jau sakiau, kad tie rinkimų rezultatai, kurie buvo, tai jie labai nustebino, nudžiugino, tuo pačiu, bet lygiai taip pat, aš to vakaro tikrai niekada nepamiršiu, kai tu tiesiog tau toks krūvis ant pečių užgriuvo. Tai yra milžiniška atsakomybė, jauti tu kaip žmogus, ir tai žinoma įpareigoja. Tai be abejonės įpareigoja ir tu stengiasi tuos lūkesčius, bet manęs kartais paklausė, sako, kaip tu sakykime, ar ne, baigsis dabar kadencija ir kaip tu norėtum, sako, kad tave žmonės ar ne prisimintų, ar dabar, nesvarbu, tai aš 2 dalykus norėčiau, kad žmonės prisimintų, kad atidaviau tiek, kiek galėjau. Vienas dalykas ir kad, ar ne, čia jūs minėjot žodį mylimas, bet tas žodis, jis aišku toks gražus, bet kitoks yra, jo, bet aš manau, kad aš taip jaučiuosi, kad teisingas. Tu stengiasi surasti patį teisingiausią sprendimą visų išklausai tam tikrose situacijose. Ir mero darbas, ir jisai nėra apie lengvus sprendimus.
Nes jeigu būtų tik lengvi sprendimai, tai mero nereikėtų. Nu, visada reikia kažką paaukoti. Jo, o mero darbas yra apie sunkiausius ir teisingiausius sprendimus sudėtingiausiose situacijose. Va tada ir atsiranda poreikis man, kaip šitas pareigas užimančiam asmeniui, priimti sunkiausius ir teisingiausius sprendimus. Tai čia vat yra tas tikrasis darbas, dėl kurio realiai ir yra šitos pareigos. O jeigu būtų vien tik tai lengvi darbai, tai nėra, taip, tai yra irgi tavo ar ne darbo ribose, tavo pareigose, bet dažniausiai visi lengvi darbai, jie praslinksta, jie tiesiog eina natūraliai. Ir aš tada darau tik tai arba su kažkokiais dideliais projektais, kad noriu, kad jie įvyktų, arba tada eini ir mediacija tam tikra sudėtingiausias situacijose. O, vis tiek, čia dabar jau biški pakeičiam temą. Tu visada nebuvai toks, kur prisėmė ir taip toliau, prisėmė atsakomybę ir taip toliau. Koks tu buvai jaunas, kai, nežinau, moksleivis buvai, ar buvai ten moksliukas, taip, dešimtukininkas, ar labiau toks, Ne, buvau tarp 8,5 ir 9. Tai, gerai. Tai aš manau, kad neblogai, tas mokslai sekėsi neblogai, aš manau, ten egzaminai irgi, sakykime, vidutiniškai, bet tikrai nebuvau ten šimtukininkas ar dešimtukininkas. Ar buvai toks, neklauža, taip galėčiau pasakyti, ar... Buvo momentų, taip. Tikrai taip. Aš buvau tas vaikas, paauglys, kuris tiesiog aš negalėjau nustikti vietoje. Man reikėjo viską važiuoti, daryti, sportuoti, išbandyti. Mokykloje, gal aš dabar jaunime matau, kad jie daug savanoriauja, daug nevyriausybinės organizacijose dalyvauja. Ir gal tuo metu ir pas mus nebuvo gal tiek tų galimybių, bet ir tėveliams ačiū, kad jie pasakė, kad į muzikos mokyklą nueik. Taip, aš ten gal nebaigiau visų tų klasių, tiek jų ten buvo, bet aš baigiau ir aš turiu pagrindus, turiu supratimą jau. Tai ėjau ten, bet labai daug sportavau, ten pats organizuodavau įvairiausius dalykus. Tiesiog darai, ką nori daryti, bet tikrai nebuvau tas, kuris sėdėtų ir nieko neveiktų. Aišku, aš ir su kompu žaisdavau, kaip ir visi. Tai žaisdavau, pagrindinis mano geriausias žaidimas, tai SimCity būdavo. Miestų statyba. Tai dabar susijęs su darbu irgi kažkiek yra. Bet buvau kaip ir tas paauglys, kuris tiesiog yra aktyvus, bet tikrai ne moksliukas kažkoks, bet ir nebuvau tas, kuris ten kažkoks, sakykime, labai jau išsišokantis. Taip, per viduriuką. Aš manau, taip. Aišku, visokių tų įvykių buvo jaunystėje, ten, kaip sakykime, reketas ar ne autobusų stoty, tai mes ten su vienu Kopenhagoje, kur gyvenom, su vienu savo, ten, kaip sakyti, butioku, kalbėdavom. Mes būdavom 2 tauragiščiai ir jisai vienas iš Visagino. Tai mes ten kalbam apie reketą autobusų stotį ten tuo metu, ar ne, apie kaip telefonus atiminėdavo, su žiūri, su išsiplėtusiam akim, pas mus, taip sako, nebūdavo. O mes jau taip kaip natūralų ir tada tu pagalvoji, tai, bet gal tau tai skūrą irgi užaugino tam tikrą, kad tau, kaip praeini, kas skausmas yra geriausias mūsų mokytojas. Kai tu praeini tam tikrą skausmą, tada tu esi atsparus tam skausmui ir kuo tas skausmas didesnis, kuo tavo atsparumas didesnis, tuo tau paskui lengviau dalykai darosi. Bet kas mane labiausiai, taip, viena knyga tokia yra Ayn Rand šaltinis, 40 metais parašyta, 1940. Ir labai daug žmonių, kaip ten rašo toj knygoje, gyvena iš antrų rankų. Arba gyvena kito gyvenimus. Tai ir aš ne vienoje situacijoje susidūręs, kai, čia aš tai būčiau daręs taip. Taip dabar Facebook'e pasižiūri, žinai, tai visi pirštais, tik tai viens į kitą rodo ir pasakoja, kaip kas turi gyventi. Bet jeigu pasigilintumėm į to žmogaus gyvenimą, ar jisai už tas vertybės arba už tą savo rodymą pirštus savo gyvenime atstovi, tai norėčiau palinkėti tik tai, kad žmonės kuo daugiau koncentruotųsi į tai, kokius kasdienius sprendimus jie priima savo gyvenimuose, o ne rodytų pirštu, kaip kiti turi gyventi. Tai ir gyventų tau savo gyvenimus, o net jiems primestus jų ten biologinių poreikių ar dar įvairiausių dalykų. O minėjai, kad dabar daug jaunų žmonių savanoriauja įvairiose nevyriausybinėse organizacijose. Tai kaip tu manai,
Kaip būtent jaunimas gali save atrasti įvairioje visuomenėje veikloje, kad nesifokusuotų grinai vien tik į profesiją, nes, yra dalis, moksleivių, jaunuolių, kurie, gerai, baigsiu mokyklą, baigsiu šimtukais, įstosiu, dirbsiu ir ką galima taip gauti toje visuomenėje veikloje? Taip gal pasakysiu. Aš manau, kad labai svarbu yra ne tik tai darbas, ar iš ko tu gyveni, bet ir ta savirealizacija. Galbūt ne visose profesijose, galbūt ne visose darbuose šitą galima gauti. Ir jeigu, sakykime, žmogus, jis jam patinka, jo darbas, bet galbūt ir jaučia, kad kažko trūksta, tai tada buvimas bendruomenės nariu, nevyriausybinės organizacijos nariu, tai tiesiog, kai tu kažką darai ne dėl pinigų, tai galima nuversti didelius kalnus, kai tu darai kažką iš to, kuo tu tiki. Ir savanorystė būtent gali tau atnešti tą savirealizaciją ir tikrai skatinu ypač jauną žmogų, tai kuo jisai daugiau gali prasavanoriauti, pabandyti, kad ir ne po ilgą laiko tarpą, nereikia ten metais, tu paimk pusmetį, paimk kažkokį tai laiko tarpą, tu išbandyk, pažiūrėk. Ir manau, kad tai gali atnešti ir patirtį, bet juo labiau gyvenimo eigoje tai gali ir atnešti tam tikrą gyvenimo tikslą, misiją, kuris yra daugiau negu tu pats. Tai yra dėl kažko, kas yra daugiau negu tu pats. Man atrodo, kad čia ta aukščiausia jau savirealizacijos misija, kai tu kažką darai ne dėl savęs, o kažką darai dėl kitų. Ir tada džiaugiesi, ir savimi džiaugiesi, ir bendruomenė, kurioje tu gyveni, džiaugiesi. Ir ta bendruomenė džiaugiasi tavim. O kartais geras žodis žmogui gali būti netgi didesnė motyvacija negu įvairiausios premijos, nes aš esu pastebėjęs tokių dalykų, kad kartais, kad kuo žmogus daugiau uždirba, tuo jisai mažiau dirbti nori. Netgi ir tokių situacijų esu matęs, nes jau jisai tampa toks svarbus, kad jau dirbti jam nebereikia, nors tada pamiršta pirmąją vietą, kodėl jisai ten atsirado. Jo, tos pagrindus. Taip. Tai gerai, dabar aš noriu prie jau tokių gal įdomesnio, nežinau, labiau intriguojančio klausimo. Kokį tu norėtum mitą sugriauti apie save kaip yra, nes vis tiek yra daug skirtingų žmonių ir kalbos sklinda labai greitai, tai ką norėtum paneigti, sugriauti, aš nežinau, ar kažkas į galvą tokio ateina, ar sakytum viskas gerai. Aš nežinau, ar kažką reikia griauti. Žmonės, aš nežinau, kas ką atspindi, nes nežinau visų kalbų ir kas ką kalba. Bet aš tiesiog galiu ką pasakyti, kad atiduodu viską, ką turiu, toje ar ne ten, kur esu. Ir tiesiog mano tikslas yra vienintelis, kad žmonės, kurie grįžta, jie galėtų čia gyventi sveiką, laimingą ir sėkmingą gyvenimą, kad žmonės, kurie čia mokosi ir išvažiuoja, nebesakytų niekada, kad į Tauragę niekada negrįšiu. Taip, galbūt negrįš, bet bent jau išvažiuotų be tos minties. Vadinasi, jisai ieškotų čia galimybių. Ir tiesiog atiduodu viską, ką galiu. Tai čia noriu, kad tą visi suprastų. Kad visko neįmanoma padaryti, tai čia turbūt visi tą suprantam, kad kiekvienas iš mūsų matom tas problemas, kurios arčiau kiekvieno iš mūsų yra, bet mano darbas ar ne, komandos, tarybos, galų gale administracijos yra neignoruoti problemų, mes tikrai jų neignoruojam, tiesiog turėti sąrašus, prioritetus ir pagal tos prioritetus dirbti. Tai dabar minėjai, kad atiduodi save kiek gali. Tai. Ir kad vis tiek tu visų žmonių visko neišpildysi, ko nori. Tai ar buvo kažkoks vienas, nežinau, išskirtinis momentas ar sprendimas, kada tu būtent ir suvokiai tai, kad, kad ir ką padarysi, tu vis tiek bus tokių, kuriuos, nežinau, nuvilsi arba sunervinsi, taip gal galima. Tai aš tiesiog stengiuosi empatiškai galvoti ir stengiuosi dirbti, jeigu sako, kad ir dabar, ar ne paskutinis atvejis, ten prezidento gatvėje parkavimo aikštelę, ten darom iš paprastų trinkelių į laidžias trinkelės, nes vykdome ES projektą ir aš matau žmonių nepasitenkinimą, jau tada vėl ten pinigų plovimas, dar kažkas ten, bet aš suprantu, kad
jeigu žmonėms kyla klausimai, aš nepadariau savo darbo. Tada tu bandai pasakyti, kodėl tas darbas yra daromas ir kai žmonės gauna tą atsakymą, kodėl, be jokių ten melų, be jokių manipulacijų, o tiesiog tą tikrą nuogą tiesą, kokia jinai yra. Jinai gali patikti, vieniems gali nepatikti, bet tiesiog pats pagrindinis dalykas, nemeluok. Politikoje. Nemeluok ir viskas bus gerai. Jo, ir lyderystės tos taisyklės. Būk autentiškas. Nemeluok, susitaikyk su tom, sakykime, pasiekmėm, kurios gali būti dėl to, kad tiesiog ta tiesa bus pasakyta, kuri tikrai ne visiems patiks. Bet tu tiesiog tada aiškini, sakai, kodėl. Mūsų savivaldybės, mano tarybos narių galų gale darbas yra paaiškinti tų sprendimų logiką, kur tuos sprendimus priimti kartais neužtenka tiesiog vieno straipsnio paskaityti, kartais reikia turėti tą platesnį mąstymą. Ne visur, bet įvairiuose situacijose. Ir tiesiog tada bandyti paaiškinti žmonėms, kodėl yra tas sprendimas, kur yra. Bet mes tikrai nedarom kažko tiesiog daryti. Yra visur pasiekmė ir priežastis, o mano svarbiausia, kaip politiko, tiesiog nemeluok ir sakyk žmonėms visą tiesą, kokia jinai yra, kad ir kokia galbūt jinai kvailoka gali kartais atrodyti, bet tiesiog dabartiniam pasauliui greitam ir tų antraščių pasauliui gali būti daug, bet žmonės, manau, kad jau atranda ir tas radaras ar ne to galbūt manipulacijos ar melo yra žymiai geresnis. Ir tada, man atrodo, labai žmonės jaučia, kai tu sakai tiesą, nuoširdų dalyką ir norėčiau, kad visi politikai tą ir darytų, bet kad kažkaip atrodo, kad ne į tą pusę kol kas juda. Toli gražu. Gerai, o ar taip ir norit toliau būti mero eiti tas pareigas, ar kažkur nori jau į kitą sritį persikelti, nepersikelti, realizuoti save kitur? Kur tu save įsivaizduoji po 5, po 10 metų? Ar negalvoju taip toli į ateitį? Iki 10 metų tikrai negalvojau, bet šiuo metu esu tikrai džiaugiuosi visą komandą, kuri yra rajone, ir aš nekalbu tik tai apie mero komandą, administraciją, bet tikrai yra mano kaip vadovo ar ne tas darbo stilius, jisai nėra paremtas kažkokia baime, jisai yra paremtas optimizmu, paremtas kūryba, paremtas laisvė, paremtas įkvėpimu, paremtas ryšiu ar ne gerų tarpusavio ryšių ir bendradarbiavimu ir komandiniu darbu. Tai manau, kad tinkama linkme einam ir visi tikrai stengiasi padaryti, ką gali, nes aš to ir prašau. Žinau, kad visko nepadarysit, bet prašau išsiaiškinti prioritetus ir padaryti tose prioritetuose, ką galit. Tai tikrai esu laimingas ir džiaugiuosi ir savo darbu, ir žmonėmis, ir progresu. Minčių, idėjų, svajonių dar yra labai daug. Tai kol kas jaučiuosi gerai savam krašte, kurdamas čia. Tai kažkokių pokyčių kol kas neplanuoju, bet juos labai ir sunku nuplanuoti. Žinot, rinkimai yra viena yra darbai, kita yra rinkimai, tas laikotarpis būna ganėtinai sudėtingas. Jo, tai tiesiog turbūt politikoje yra tokia dalia, tu negali nieko suplanuoti, nes tu nežinai, kaip bus. Tai tiesiog dėl to aš ir manau ir yra, kad politikas turi dirbti, nes visur yra kadencijos. Tai politikas turi dirbti visą laiką paskutinę kadenciją. Tu turi su tuo susitaikyti. Tai Dovydas nėra tapatų meras. Ne, tai yra mano pareigos, kurias aš stengiuosi atlikti kiek yra įmanoma geriausiai. Kažkas pavyksta, kažkas nepavyksta, kažkur padarai klaidų, bet svarbiausia nebijoti jų daryti, bet tai nėra tapatu ir tiesiog manau, kad geriausi politikai yra tie, kurie dirba kaip paskutinę kadenciją, nes tiesiog tada jau vadovaujasi tuo teisingumu ir tom teisingiausiam, galbūt tom situacijom ir teisingiausiais sprendimais ir vertybėmis tada grįsta politika. Aš mačiau begalę politikų, kurie, bendraja prasme, kur ateina ir pradeda dirbti, kad kitą kadenciją išrinktų. Tai čia manau, kad nuo tada, ir kai tu jau pradedi dirbti, kad tave kitą kadenciją išrinktų, nuo tada ir prasideda blogi sprendimai. Tiesiog jie dažnai tada būna neteisingi, tada dažnai būna
ne visą apimantis, o sektoriniai tik tai, tai manau, kad dirbu kaip paskutinę kadenciją, tai bet planų kažkur išeiti, man susako, tai va, tu eik į Europos parlamentą, ten eik į Seimą kažkokius rinkimus, sakau, kad aš ten nematau savęs, jeigu taip tiesiai šviesiai, mane, gimtas miestas ir čia progresas, jisai atrodo žymiai įdomesnis ir geresnis ir prasmingesnis negu sakykime, ten parlamentas ar dar. Aš niekam nesakau ne, bet tikrai man kol kas tai aš tikrai esu įkvėptas, pilnas energijos, norų, jėgų, svajonių, tikslų padaryti pokyčius čia Tauragėje, o ar žmonės patikės, ten, sakykime, ar dar kartą, ar per rinkimus ir kaip tai padarys, tai čia jau kiti klausimai, kurie ateitis parodys. Tai dabar paskutinis klausimas. Per visą šį pokalbį minėjai daug visokių tokių akcentų, ką galėtų daryti jauni žmonės, kaip elgtus, bet jeigu tu galėtum grįžti savo paauglystę, nežinau, ką tu savo patartum ir apskritai ko palinkėtum, va dabar besiklausančiam jaunam žmogui, tokį vieną esminį dalyką? Niekas gyvenime nėra tau skolingas. Viską tai kiek pats pasidarysi su savo energija, su savo išmonė, su savo įgūdžiais, į kuriuos tu turi investuoti, skaitydamas knygas, savanoriaudamas, bandydamas. Viskas tai yra tavo noro ir užsispyrimo klausimas. Vieniems pavyksta geriau, greičiau, kitiems pavyksta lėčiau, vėliau, bet manau, kad kiekvienas gali atrasti tą kelią, kai jisai eina būtent su šita filosofija, kad tik tai pats gali pasirūpinti savim, o ne kažkas kitas tą padaryti. Tai buvo, man asmeniškai buvo tikrai įdomu klausytis, tikiuosi ir mūsų žiūrovams, klausytojams irgi bus smagu. Tai ačiū tau, Dovydai. Ačiū. Tai taip pat noriu priminti, kad šį projektą finansuoja Europos Sąjunga pagal Europos solidarumo korpuso projektą Jaunimo aidas bei Tauragės rajono savivaldybė. Ir šis įrašas atspindi tik autoriaus nuomonę, todėl nacionalinė agentūra ir Europos komisija negali būti laikomos atsakingos už jame pateiktą informaciją. Tai tikiuosi, kad jeigu klausėtės, jums patiko ir nepamirškite pasiekti mūsų socialiniuose tinkluose, nepraleiskite kitų epizodų ir kaip visada pabaigoje sakome, kad geriausi pokalbiai gimsta tada, kai pradedama skaityti tarp eilučių. Ačiū. Ačiū labai už tą iniciatyvą, ačiū, kad pakvietėt ir manau, kad čia yra labai gera iniciatyva ir geras projektas ir daugiau galima to daryti ir jaunimui pasistengti tos netgi pavyzdžiui, aišku, kiekvienas išmoks savo keliu, bet aš dar labai svajoju, kad mes galėtum surinkti auditoriją žmonių, kur aš galėčiau daugiau papasakoti apie discipliną, apie motivaciją, aš galėčiau parodyti savo disciplinos lapus, kaip aš, reikia save laikyti už vadžių visą laiką. Manau, tikrai susirinktų žmonių. Tai gal tada kartu su jumis galėsim tą padaryti. Pažiūrėsim, reikės pasiplanuoti gal kažką. Tai gerai, ačiū. Ačiū.